Tai Bogotos uteniškis. Pasaga virš durų jam primena Lietuvą. Tai jo triumfo arka. O Anglijos lietuviams triumfas yra jų kūdikis, vardu Mindaugas. Tuo tarpu tauragiškės pomidorai skaniausi pasaulyje. Ir tai yra jos triumfas. Kiekvienas turime savo triumfo arką. Liepos 6 dieną, 21 valandą, lai sklinda tautiška giesmė iš Vilniaus, viso pasaulio lietuvių sostinės, nuo triumfo arkos greta valdovų rūmų. Giedoti kviečia LRT.